Sveiki. Šiandien laikas pasikalbėti apie nacionalinius naudotų padangų perdirbimo ypatumus. Ir mūsų laidos svečias yra Seimo aplinkos apsaugos komiteto pirmininkas Juozas Imbrasas. Sveiki, ponė Imbrasai. Sveiki. Po gaisro Alytuje buvo atkreiptas dėmesys į padangų perdirbimą. Jūsų vadovaujamas komitetas apsilankė padangų perdirbimo įmonėse. Surengė konferenciją Seime. Ir koks vaizdelis? Ar tos padangos iš tiesų perdirbamos, ar jos daugiau perdirbamos tik tai popieriai? Na, išvažiuodami apsilankyti po Lietuvą, 2 dienas važinėjom, galvojom, ką aš pamatysiu. Na, rezultatas įdomus. Pamatėm pavyzdžių, kaip nereikia tvarkyti, bet turiu pripažinti, kad pamatėm pavyzdžių, kaip ir tvarkosi neblogai kai kurie. Ne taip yra labai blogai, aišku, labai taisytinų dalykų daug yra, bet yra ir gerų pavyzdžių. Tai vakar įvyko konferencija, kaip žinia, daug verslo atstovų buvo pakviesta, mokslininkai. Na ir bandėm dar giliau įsigilinti tą situaciją, kokia šiandien yra, kaip veikia sistema šiandien Lietuvoje daug metų. Ir labai buvo įdomu užgirsti įvairiausių nuomonių ir susidaryti tokią, pajausti, kurią kryptį mes turim judėti, ką reikia tvarkyti ir kaip tvarkyti. Tai neužilgo mes busim paruošim dokumentą, kreipsimės to dokumentu į vyriausybę, į pagrindinės ministerijas, kurios labiausiai susietos su šitom problemom, tai yra susiekimo ministerija, inovacijų ministerija, kur yra finansai, pinigai, aplinkos ministerija, aišku, pirmo vietoje, nu, plus švietimo ministerija, kurioje galima panaudoti daug galutinių produktų, perdirbus padangas, sporto aikštelių vairiausiai yra, salių mokyklos turi, taip toliau, taip toliau. Tai nėra to blogos, neišėtų gera. Aišku, gaisras tikrai padarė didelį nuostolį valstybei ir piliečiam. Ir dabar ministras žemės ūkio kalba, kiek reiks milijonų dar ūkininkam, gal reiks ir avis išpjauti, ir karvės, ir arklius, ir ten kitus gyvūnus, ir galbūt pavasarį net žemės sluoksnį reiks nuimti kažkokį. Nu, tai didžiulė bėda, didžiulė nuostolė valstybei, bet, nu, matyt, kitaip ir negalėjo būti, kada buvo tokia sukurta šluba, kreiva sistema, sunkiai kontroliuojama, neskaidri. Tai pajudinsim reikalą ir manau, kad turėsim padaryti, kad taip daugiau ir net nekalbu apie tik gaisrus, bet tokių gaisrų nebūtų. Bet galų galę pasiektumėm pagrindinį tikslą, kad iš žaliavos, kad padangą naudotą galima pavadinti žaliavą, pada perdirbusią į jau žaliavą paruoštą produktui gaminti, kad būtų gaminamas galutinis produktas, kurį naudotumėm savo valstybės gyvenime. Ir matyt, maža to, kaip vakar nuskambėjo ir mokslininkų patarimai, ir Europos praktika, kad pagaminus tą pirmą produktą, jį reiktų pagaminti tokį, kad kada jis susidėvės pasens, kad jį galima antrą kartą perdirbti ir vėl pagaminti produktą. Tai, o kodėl mes negalim pirmauti Europai, jeigu užsiimsim ir padarysim? Ir tobulinsim. Mūsų žmonės protingi. Matot, kiek pavyzdžių vakar per konferenciją užgirdom ir mokslininkai kalbėjo, ką galima daryti. Tai vat, bandysim tą reikalą pakeisti situaciją iš esmės, nes atgarsis labai negeras valstybėje, nu, tokie gaisrai, tiek nuostolių, nu, negalima toliau taip gyventi. Mes pasistengsim. Komitetas paims kontroliai, ilgalaikiai, pastoviai kontroliai, nu, ir kviesimės ministerijas, periodiškai, nu, ir tegul atsiskaitys, ką padarė, kaip padėjom verslui, o verslui reikia padėti, nes mūsų bankai neturi didelį norą padėti, o perdirbt padangom įranga labai galinga, vat pamatėm gamyklose kokie yra, įsivaizduot padangą kokio nors traktoriaus, kuris sveria ko ne toną, jie reikia susmulkinti, tos staklės yra labai didelės, galingos ir dideli pinigai.
tai valstybės pagalba būtina, kad gautų pradinę investiciją, dalį to finansavimo, nes vis tiek verslas turi prisidėti ir savais pinigais. O dabar, kiek pavažiavom įmonį, visi tiesiog verkia, sako, bankai su mumis nesikalba. Tik kaip pradėta verslą? Ir vakar, kada užgirdom konferencijoje, čia kai kurie iš politikų sako, kam čia padėti tam verslui, tai gal jie patys sukasit. Tai palaukit. Tai kodėl mūsų valstybės delegacija važiuoja į Kiniją pristatyti mūsų ūkininkų pieną, sviestą ir varškę, padeda, o čia reiškia, čia nereikia, kad valstybė padėtų. Aš manau, čia labai klaidinga nuomonė. Taip, vakar konferencijai buvo kalbama apie tai, kad bankai inovacijų nefinansuoja. Tai, sakykite, ar tai nebūtų akstinas dar viena priežastis, kad reikėtų iš tiesų valstybėje įkurti valstybinį komercinį banką, jeigu verslas atsimuša į uždaras duris švedų banko? Dar pilnai sutinku. Dar vienas argumentas. Mes turim turėti savo valstybinį komercinį banką. Šitokiem atvejim, kada reikia padėti savo verslui, kur darbo vietas, regionuose, kad žmonės būtų užimti. Tai negali būti nei kalbos. Labai, labai tiksliai pasakė. Vakar taip pat konferencija nuskambėjo iš kai kurių verslininkų apie tai, kad na, galėtų ateiti amerikietiškos investicijos į Lietuvą ir kad čia iš tiesų na, valstybės parama nebūtina, tačiau tam padangų perdirbime galėtų reiškia, atvykti čia su savo investicijom amerikonai. Jie buvo ten salėje pristatyti, tačiau na, tie amerikonai kalbėjo rusiškai. Gal turit kokį savo pamąstymą apie tai? Labai įdomu, labai aš negirdėjau, nes jie toliau sėdėjo. Taip. Aš kaip pirmininkau negirdėjau jų kalbos. Mhm. Bet va čia labai įdomu momentą pasakyt. Mhm. Amerikonai, bet kalbė rusiškai visi. Taip, taip. Ten jų kelis sėdėjo, ausinės susidėjo. Aš mačiau jos ir mūsų vienas iš politikų pristatė, kad čia amerikiečiai, kurie investuos į šitą verslą. Taip, amerikiečiai ir užsieniečiai. Na, bet jau užsieniečiai. Užsieniečiai, taip. Bet jie užkulisiuose kalbėjo tik rusų kalba. Taip, rusų kalba. Aha. Na tai, kokią mes prilaidą galim daryti? Kadangi sankcijos galioja Lietuvoje Europos Sąjungoje, įkūrė Amerikoje savo offshore'inės firmas, atvažiavo Lietuvą prisistato amerikiečiais, o ne? Tai kodėl mes kažkam norim, nesakau, kad jie kažkas blogyje, bet kodėl mes žiūrim į kažką, į kažkur atvažiavusi, kodėl nes ne apie savus, ir dar argumentuoja, kam čia savam verslui reikia padėti, valstybė, kam turi padėti. Nu, įdomiai atrodo. Įdomiai atrodo. Taip mes atvažiuosim su investicijom, valstybė tegu Lietuvos verslui nepadeda, tačiau jūs mums garantuokit tik tai čia vietoj rinką. Taip, garantuokit rinką. Taip. O mes savo verslui, kuris šiandien vat, rinką garantuoti jau tie, kurie produktą gamino, mes šiandien nieko valstybė nepadedam. Jie prašosi mūsų verslininkai. Na, buvom Šiauliuose, gamina gražiausias trinkelės iš tų, reiškia, granulių sulydė, trinkelės spalvotos, plytelių įvariausio tipo, dar ten gaminių net išvedom eksportuoja, Suomėm eksportuoja. Resmeškai mes turime padėti rinką čia užtikinti. Galų galė, nu, laisva rinka, sienos atviros, gal mes nepamiršom to šūkio, pirk prekį lietuvišką. Tai kodėl mums to nedaryti? Ir nesuprantami, va tokie siūlymai kartais matyti. Nu, kažkokias naudas gal iš to turi, kad proteguoja kažkokias verslą ne mūsų, o iš kažkur atvažiavusi. Kas jie bebūtų, nesvarbu iš kur. Vakar taip pat konferencijoje labai įdomiai pakalbėjo vienas mokslininkas, profesorius Vaitkus, ir jisai užsiminė apie tai, kad na, kodėl Lietuvoje nebūtų galima to perdirbtų padangų į tas granulės panaudoti asfalto gamyboje, tiesiant kelius ir tie keliai laikytų daug ilgių 20-25 metus. Ta prasme, jų ilgamžiškumas nereikėtų būtų daug ilgesnis ir tos pačios vietos nereikėtų jau kitais metais vėl remontuoti. Tai ką jūs apie tai galėtumėt pasakyti? Aš irgi savo užsiduodau klausimą taip kartas nuo kartų, kodėl mes Lietuvoje, ką mes tokie mokslininkų neturim? Arba nerūpi mums, kad mūsų tas asfaltas tarnautų daug ilgiau? Kas čia yra? Į tokių visokių tokių įtarimų žmogų kiekvienam, kurį užsiduodė klausimą. Rūpi. Pirminį atsakymą gavom važinėdami, o tas dvi dienas praeitą savaitę, po mūsų tas padangų perdirbo įmonės.
Ten irgi iš mūsų kolegų kažkas, kodėl, sako, į asfaltą, niekas Lietuvoje iš jūsų neprašo, jie primalė tų granulių, smulkių, tų įvairios frakcijos, labai kaip miltai, tokio įvairiausiai. Tai jie man pasakė, neoficialiai, bet pasakė, sako, mes su kelininkais kalbam. Taip. Sako, kelininkai atsako, o ką mum reikia, kad tas asfaltas ilgai tarnautų? Įsivaizduojate? O. Tai pala, mes dar turim ministeriją, mes turim mokslininkus. Ko jie tyli iki šiol? Kol ministerija tyli? Ministrai keičiasi, nespėja susigaudyti. Puolam jos čia dėl kokių smulkmenų. Ministras. Pasaulis visas tą daro, ten kažkur 15% ar kiek, biškiai domėjusi, įdeda, bet per tuos masto darbų kiekius labai daug galima tos žaliavos, kurie padaro perdirbėjai. Atatinkam frakciją, aišku, ten normatyvai kažkokie, bet pas mus, ko gero, dar nėra netgi, reiškia, normatyviniai bazė šitie dalykai fiksuoti, kad gali. Kažkam nenaudinga tą daryti. Reikia esterą, tas statybos taisyklės, kur yra normos visos, čia įdėti reiktų. Bet tiek metų, kažkaip aplink mus visi tą daro, po 20 metų tarnavęs vas, mums nereikia. Matot, kiek darbelių Lietuvoje turim. Tai dar aš taip pat labai nustebau vakar konferenciją išgirdusi iš perdirbėjų, kad pasirodo nereikia, netinka ir kelių tiesimų ir lietuviškas smėlis, kad yra vežamas iš Lenkijos. Na, sakė, buvo, nežinau, ar šiandien tai yra, bet veždavo į kelius iš Lenkijos smėlį. Nu, įdomus dalykai mūsų. Ir atliekas tas ir gaminius iš perdirbtų padangų iš Lenkijos, taip pat, va, kiek vakar išgirdome, ir taip pat veža į Lietuvą. O tuo pačiu Lietuvoje, reiškia, na, yra perdirbama, bet nėra kur tos produkcijos dėti, ar per maži kiek yra perdirbami. Buvome vieno iš įmonių, čia netoli Vilniaus, tai tiesiai pasakysiu, Elektrėnuose, tikrai pajėgumai dideli, cechai dideli. Irgi granulės tas ruošė, sakom, kur jūs dedat? Dalį jau tų stambesnės frakcijos veža degint. Sakau, ką į Akmenį? Ne, į Lenkiją. Akmenį nepriima. Kodėl? Nežinau, dar neturiu atsakymą. Veža į Lenkiją. Smulkė frakcija, kurios primala, eilė laukia Gardinas. Baltarusi. Ką jie daro? A, įvairiausios trinkelės, įvairiausios gyvulininkystės kompleksų, grindų elementus, plokštės, storio 5 cm, storio jos ten susijungia taip, viena su kita susijungia, arklydės, karvydės, keulydės, avydės, visokios išklotos ir laukia eilį, kada mes jiems pristatysim kuo daugiau šitos žaliavos. Mes Lietuvoje negalim gaminti, kažkam nereikia, kažkur nenorim. Kodėl? Kalbame apie regionus, darbo vietų kūrimas, įmonės, su kuriais apvažiavam, visas regionas įsidėstė. Tai Zarasai, tai Salakas, tai Elektrinai, tai Vandžiogala. Kas čia daro su Lietuviu? Kas per mūsų galvos valstybės? Kaip čia yra? Giedri, kartais, ar mes patys savo priešai? Kartais nesuprantu. Kažkokie interesai asmeniniai, kažkokių grupių svarbių už valstybės interesą. Tai va tuos dalykus ir išryškinom, kad toliau taip gyventi negali. Tai galima sakyti, kad nėra to blogo, kas neišėjtų gerą. Po gaisro Alytuje vis tik tai buvo atsisukta į šitą sferą, kuri buvo daug metų apskritai, na, turbūt net nematoma, ar ne? Kas ką norėjo, tas tą darė. Žiūrėkit, kaip yra. Ką mes pamatėm? Reiškia, tas, kuris pagamina galutinį produktą, pirmiausia, susmulkina tas didelis padangas, kitas putonas, sveria tikrai, ten darbas sunkus ir galinga technika, paruošia žaliavą, už toną gauna už sutvarkymą. Kitas pagamina ir toliau antrą, reiškia, pagamina jau produktą galutinį, vėl gauna tą patį už toną. O trečias, kuris išveža deginti, irgi tą patį gauna. Susmulkinę, išstambę frakciją, ten lengviau smulkinti, nei miltus tos smulkės, reiškia, kaip kropytės, tą patį gauna. Išveža, eksportuoja, ale, išveža už sienos į Lenkiją, gauna tą patį už toną. Palauk, kur ta mūsų
tie normatyvus, kur tvarkė aplinkos ministerijos, tie valdininkai, sakė, dabar jau du pasikeitė, jų nebėra, ten nebedirba. Bet kaip jie vat galė, ką jie kli, nesupranta? Nu, keista, keista, žiūrėti. Tai tie, kurie gamina produktą, sako, tai kokia mums prasme tą produktą dar kitas staklės pirkti, tam trinkeliam gaminti, plitelėm, dangom, tom sporto aikšteliu ten visur taip panaudoti. Reiškia, tai geriau aš sumaliau, šiek tiek ir išvežiau, tai gamina Baltarusija, jie produkciją, arba nuvežiau sudeginu. Maža to, dar padangų sutvarkymas, vat radom Zarasuose pavyzdį. Taip. Padanga į keturias dalis supjausto, supjauna į kalnus, irgi prilyginama kaip sutvarkymui. Ir gauna tuos pačius pinigus už toną. Nu, ar sveiku protu galima suprasti šitokią sistemą tvarką, kuri iki šiol egzistavo? Taip, bet ką tada po to daro supjausti į tas keturias dalis? Tą gauna padangą? Pinigus. O kur tos keturias dalis? Čia jau tada klausimas. Panašiai gal bus kaip Alitui, arba kažkas panašaus, arba kur nors užkas. Arba jas išveš vėl kažkur už sienos ir antrą kartą gaus pinigus. Va, kokią sistemą sukurti. Ir niekas nepatrūdavo. Žmonės, kaip ne, nežino, ir aš nežinoju. Taip. Aš negalvoju, kad šitoks nesąmonė sukurta valstybė ir tiek metų egzistuoja. Ir visi apsimeta, kad viskas gerai. Mums deklaruoja komitete, atstovai ministerijos atė, 90% padangų sutvarkoma. O pavažiavom įmonės kalnai sukrauta padangų, supjauta keturis gabalus, kitur ten taip plokščiai supjauta, girdi, sako, mes panaudosim, čia jau perdirbtos, čia jau produktas, koks produktas? A, sako, po žemę padėsim, užpilsim žvyrų, tada ten laidumas, reiškia, susigeria vanduo geriau, po žemę laidusim, padangą, o tai plokščiai, horizontaliai supjausite tokiais blinais, tai po žemę gyvą padangą tą apkišim, teršim su guma. Pamatėm labai dalykų, blogų dalykų. Ir sako, paimsim kontrolį komitetą, toliau šitaip tokių dalykų neleisim. Bet ir įstatymus turbūt reikia keisti, kad sutvarkymas ir perdirbimas dabar taip. Buvo tokios nesusipratimas, galim sakyti, kai tu tvarkai gali sutvarkyti, ar ne, perpjauni keturias dalis, tai jau čia sutvarkyti, ar ne? Dar įstatymas radom, leisdavo. Germa gėlė, dar radom viename mieste, dar įdomu atvejį. Stovi tarybinių laikų nedidelis skardinis angaras, tokie būdo tipiniai. Taip. O ten kažkur 30 metrų ilgio, ten 6 metrų 7-8 pločio. Guli krūvelė padangų viduje. Sakom, tai kaip jūs čia tvarkot? A, mes eksportuojam, išvežam, ale į Lenkiją. Galbūt. Tai sakom, jūsgi net pakrovėjai neturit, kaip jūs pakrauna, nes ten netų lengvų automobilį, bet nu, sunkesnį sunkvežimį, ten jau sunkios, ten keli šimtai kilogramų, žmogus nepakels. Tai sakom, tai kaip jūs čia, net pakrovėjai neturi savo. A, tai mes, sako, pasamdom, kai reikia. Arba nuvažiavom į objektą, ten kur susikaupė, mums ten pakrauna. Į kiek jūs sutvarkot? 10 000 tonų. Švaru, išluota. Reiškia, gal vieną reisą nuvežai tą Lenkiją. O po to vežioja popieriuką. Lenkijai pasirašo, kad gavo. Atvažiuoja, čia pinigai jam 100 eurų už toną. Padaugink iš 10 000 tonų, kiek 1 000 000. Nieko nepadarius, nieko neperdirbus, net nesudeginus, o įvežiojom popieriuką per sieną ir gauna 1 000 000 eurų. Ir tai toleruojama valdininkų, kurie nustatė šitokią tvarką. Tai kontrolė bus vesta dabar, kaip suprantu? Ne, tai jau dabar paruošim dokumentą, kuriame ir bus vienas sustiprinti kontrolė. Galų galia, apskaita labai silpna, neapskaičiuoti padangų kiekiai. Tai kaip tai galima? Tai vat galima pasirodo Lietuvoje. Pasirodo Lietuvoje buvo galima iki šiol, bet toliau nebus galima, taip aš galiu jums garantuoti. Mes padarysim viską, komitete nuomonė beveik bendra visų, kad šitaip toliau negali būti ir neleisim šitaip, kad būtų. Tai dabar sakykit, gal tada sudėkim tokius akcentus po jūsų kelionių, po Lietuvą, po padangų perdirbimo įmonių ir po konferencijos. Tai dabar kokie čia būtų, kokie artimiausiai uždaviniai, kas, reiškia, ar įstatymai bus keičiami, kas bus daroma šitoj padangų perdirbimo srityje? Pirmiausia, tie įstatymai bus visos kontrolės mechanizmas. Apie sutvarkymą, tam, kad gauti pinigus už toną apie sutvarkymą, turi kažkas išduoda pažymą, sutvarkė.
Nu, išvežė į Lenkiją. Gauna pažymą, išvežė. Bet dabar išduoda, ten nesuprasi kas. Dabar padarysim, kad pažymą išduotų tik tos įmonės, kurios turi pajėgimus padangų perdirbimui. Nes jis jau bus pats suinteresuotas neišduot bet kam, o tik tai, kad jis pagamina arba pirminę žalyvą, arba dar galutinį produktą. Čia. Toliau kontrolės sistema, apskaitos sistema. Sudėtinga situacija. Nes, kaip žinia, padangų to atvažiuoja Lietuva individualus lengvus automobilį, važiuodami iš Europos, įsimeta po kelias padangas. Atvažiuoja, pasirodo, jinai iš pažiūros gera, bet jinai amžius jos toks, kad ant automobilio dėti jau negerai. Servisas pasako, tu, sako, užsidėsi tam pirmo posūkį, sproksta padanga. Tai kur deda? Kažkur reikia pašalinti. Toliau pas musgi tų furgonų labai daugi mūsų kompanijų yra, kurios iš Europos važinėja. Na, nusiperka Lenkiją ir kur Vokietijai padangas, atvažiuoja į Lietuvą, pasikeičia naujom, o senos padangos lieka čia. Ir dar visokių būdų yra, kur tu srautai į Lietuvą plaukia tų padangų, bet apskaitos sistemos tokios, kuri, nu, didžiąją dalį bent apskaitytų 100% gal tikrai sunku, bet nėra. Ieškosim būdų, kaip paskatinti, kad žmonės patys, kaip tuos šiandien vat, plasmasinis butelis, surenka iš miškų. Taip. Kad vat, kažkaip pritaikyti šitą schemą. Šitas kažką panašaus, kažką panašaus. Reikia galvoti apie tai. Vakar mes apie tai konferencijai kalbėjom. Kažką tokio reikia atrasti, kad ir piliečius pritraukti. Ir vat po to perdirbamos įmonės, kuris dirba, kad jūs negalima būtų gauti pinigus už tai, kad tu tokius pat pinigus, kad arba išvežiai už sienas, arba išvežiai sudeginai, kažkas sudegino kitoj valstybėj ir tiek pat gaus tas, kuris produktą pagamina. Tai yra skatint gaminti galutinį produktą, tą žiedinės ekonomikos tikslą siekti. Va, tik tai šitas kelias yra, kito kelio nėra. O bandysite kartu bendradarbiauti ir su susisiekimo ministerija? Tai, ne, tai, nes vis tiek turbūt būtinai, reikia apie kelius ilgalaikius pagalvoti. Taip, būtinai. Mes paruošim dokumentą, dabar redaguojam. Buvom paruošę projektuką, bet po vakar konferencijos atsirado daug naujų minčių, išgirdom labai dalykų gerų. Dabar paruošim dokumentą, patobulinsim jį. Nukreipsim į vyriausybę, nukreipsim tom pagrindiniam ministerijam, kurios nu, susietos su ta produkcija, kuri galima pagaminti. Na, pavyzdžiui, susiekimo ministerija. Važiuojate į Kauną Vievį, matėte ten tokius, iš plasmasės tokio atitvaros, ale apsaugo nuo garso. Bet ta plasmasė pagamint, iš plasmasės atliekų pagamintos tos senutės. Ot vakar, kai paaiškino, kurie ten jau Lietuvoj pradėjo gaminti, kuri sulaiko decibelų labai nedaug triukšmų, rezultato neduoda, arba labai minimalų, ir moka brangiau, bet neperka lietuviškai ot vakar pristatė, kad pradėjo gaminti, kurių garso sulaikymo rodikliai daug 3 ar 4 kartus geresni, lietuviškų neperka, nors jos pigesnės, o perka lenkiškas, kurios neduoda tų rezultatų. Tai vat šitos dalykus, kad valstybė atsisuktų į veidų, į tos perdirbis, valstybė remtų, prisidėtų prie rinkos išplėtimo ir naudot principą, pirkit prekį lietuviškų. Kas mums gali draust padaryti Europą, nieko panašaus, mes galim garsiai nesakyti, bet mes galim sukurti tokią sistemą, kad mūsų švietimo sistema pirktų vaikų sporto aikštelėm, vaikų žaidimo aikštelėm. Amerikonai, vieną dieną mačiau filme, jie visos Amerikoje vaikų žaidimo aikštelės padengtų šitą tokią dangą, kadangi jie kokią filosofiją sako, jeigu vaikas nukris ant kieto grindinio nuo savo tų kopėtėlių, tų žaidimo aikštelių, taigi visam amžiai invalidas, kiek valstybėje kainuoja, tai geriau iškloti to minkštą dangą, kuri, kad ir nukritės, nesusižaloja, nepasidaro invalidą. Tai jie čia, o tokia filosofija, toli einant ir giliai apmastyta. Tai va, o kiek aikštelių tų vaikų turi? Pilna Lietuva, miestuose visur. Plius kelių atitvaros. Šiaulių viena įmonė į Suomiją eksportuoja, o paprastas dalykas, iš padangų tokių juostų, surištų tokiais trosais, tokios didelės, tokios paklodės. Sakom, kam jūs čia jas darot? A sako, kadangi Suomijai, bet kokią statybą vykdant. Nu, pakasiai su kastuvu
per kastovo gilį, apačioje granitas. Nu tai darbai visokie vyksta, jie sprogdina daugiausiai, ne, ten, kai reikia tos kažkokius katlavanus statybom, sprogdina, tai kam, kad tos dalys sprogstantį akmenų, po to tos sprogstamosios medžiagos nelakstytų, tai jie iš mūsų perka Šiauliuose pagamintas tas tokias, jos sunkios, aišku, ten, kurios susuviniotas į tokius rulonus, vežasi ir jie naudoja šitam, reiškia, tai prašau, kokia paklausa, Suomėm reikia, po to švedai veža tokios kelių saugumui ant posūkio atitvaros. Padangos nudažytos gražiai į tokią virtinę suvertos, sujungtos ten tokiais. Vaizdas gal nėra labai ten ypatingas kažkoks, bet jie ant pavojingų vietų jas deda. Ne tos metalinės josas, kurias mes vežam iš Lenkijos. Šitas iš mūsų perka, švedam tinka, mums netinka. Taip, kad yra daug ką permastyti, ar nedaug ką padaryti, ar spėsit per šią kadenciją? Matot, kaip ten yra posakis, skubos darba, jo, tai reikia ir skubėti, bet kartu labai rimtai apgalvoti. Kaip pasidalins rinką mūsų jau gamintai, kurie yra, kad tarp savęs nesusipjautų, reikia kažkokį protingų. Kokiam perdirbimui prioritetas turi būti, kokių produktų gamybai, poreikį panagrinėti ir kaip remti verslą. Žodžiu, darbas, kurį reikia, nu, negali bet kaip padaryti, bet kad šiandien jau pradėti, krypti mes matome. Gal dar kokių technologijų įdomių yra pasivežti iš kokios nors šalies. Bet šiandien, aišku, labai kryptis. Turim perdėti padagą ir pagaminti produktą. O ne padarinėti ant popieriaus, ar ne? Ten sumalti miltus kažkiek, o po to sandėlis užkrauti, pusiau perpjautom padangom, kaip buvo lytai. Tai ką, ačiū Jums labai už pokalbį, sėkmės. Na, o mes šį kartą pokalbį baigėme ir noriu Jums priminti, kad užsiprenumeruotumėte YouTube kanalą Komentaras TV, jeigu norite visada būti informuoti apie naujas laidas. Iki.